Kai aš lankiausi Aušvice, mačiau daugybę vaikiškų batelių, netgi kūdikių maži rūbeliai ten yra. Užfiksuotas toks įvykis yra Aušvice, kada prisikaupė pakankamai vaikiškų vežimėlių ir juos buvo nuspręsta išvežti į Vokietiją, kad galėtų jais pasinaudoti vokiečių šeimos. Tuos kūdikių vežimėlius turėjo sukrauti Aušvico kaliniai į vagonus. Procesija stumiamų vežimėlių užtruko valandą laiko. Eilėje buvo po 4 išsirikiavę kalinius ir jie tuos vežimėlius stumė valandą laiko. Kūdikiai į Aušvicą buvo atvežti su savo mamomis ir buvo nužudyti dujų kamerose. Jiems nebuvo jokios galimybės įsigelbėti, jokia išgyvenimo strategija neįmanoma. Žydų vaikams nebuvo atskiros koncentracijos stovyklos, kurioje nors ir mažas šansas išgyventi, bet bent jau buvo kažkoks šansas. Vis dėlto tokia koncentracijos stovykla vaikams buvo, bet tik ne žydų vaikams, o lenkų vaikams ir joje vyko baisus dalykai. Ši stovykla buvo Lenkijos mieste Lodzėje. Šiuo metu aš ir esu Lodzėje ir šis pasakojimas apie vaikų koncentracijos stovyklą. Vokietijos nacių stovykla Lenkų vaikams Lodzėje įkurta buvo 1942 metais. Vokiečiai ją įkūrė teritorijoje atskirtoje nuo Lodzės geto. Idėja įkurti tokią stovyklą kilo 1941 metais birželį, kai vokiečiai svarstė, kaip išspręsti Lenkų vaikų problemą. Tai apėmė benamius, taip pat našlaičius, kurių tėvai buvo nužudyti ar suimti nacių. Vokiečiai nerimavo, kad Lenkų vaikų nepriežiūra smarkiai išaugo ir kelia didelį pavojų vokiečių jaunimui. Stovyklos poreikis buvo patvirtintas Himlerio 1941 metų lapkričio 28 dienos dekretu. Karas sugriovė daug šeimų, o tie, kurie turėjo teisę jas auginti, negali vykdyti savo įsipareigojimų. Lenkų mokyklos buvo uždarytos, todėl Lenkų vaikai be jokios priežiūros ar užsiėmimo klajodami prekiauja, elgetauja ir vagia, tapdami moralinio pavojaus šaltinių vokiečių jaunimui, rašoma dekrete. Galiausiai buvo nuspręsta panaudoti Lodzės geto teritorijoje esančią žemę. Ši vieta jau buvo pakankamai izoliuota. Papildomas veiksnys galėjo būti tai, kad tokia vieta leistų potencialiai išplėsti stovyklą be didesnių administracinių problemų. Gete buvo paruošta aikštė tarp tuometinės vakarinės žydų kapinių sienos. Stovyklos teritoriją juosė aukšta medinė tvora be tarpų, kurią pastatė geto žydų statybininkai. Reicho vyriausiosios saugumo valdybos įsakyme buvo nurodyta, kad stovykla turėtų būti skirta nusikaltėliams arba apleistiems 8–16 metų vaikams. Tačiau greitai ši riba buvo sumažinta iki 6 metų, o informacija rodo, kad joje buvo laikomi ir jaunesni vaikai, net nuo 2 metų amžiaus. Pagrindinė stovykla buvo padalinta į 2 mažesnės stovyklas, vieną berniukams ir vieną mergaitėms. Čia buvo siunčiami gatvėse, keliuose ir geležinkelio stotyse sulaikyti benamiai vaikai, tapę našlaičiais dėl tėvų nužudymo ar deportacijos priverstiniam darbui Vokietijoje, koncentracijos stovyklose ar kalėjimuose. Stovykloje taip pat buvo apgyvendinti Jehovos liudytojų vaikai, 8–14 metų amžiaus. Jehovos liudytojai buvo sistemingai persekiojami nacistinės Vokietijos laikotarpiu ir daug jų buvo siunčiami į koncentracijos stovyklas. Šioje vietoje, kur aš dabar esu, už kelio yra buvusio geto kapinių siena ir šioje vietoje iš karto prasidėjo vaikų koncentracijos stovykla. Netgi yra išlikęs fragmentas štai toks ir padaryti dabar yra metai 41–45 metai. Sienos fragmentas. Ši visa teritorija apstatyta gyvenamaisiais namais ir iš buvusios koncentracijos stovyklos yra tik tais keletas pastatų išlikę, bet yra atminimo štai tokia lentutė su informacija apie šią stovyklą. Ir štai kas dar yra tokie bateliai, vaikų bateliai. Vaikai dažnai neturėjo batų, netgi žiemą basi vaikščiodavo. Jiem labai šalta buvo. Yra išlikęs administracinis pastatas,
34 numeriu šioje gatvėje. Taip pat yra ir adatų vadinamasis pastatas. Tame adatų pastate veikia siuvykla ir vaikai siūdavo įvairiausius dalykus Trečiajam Reichui. O darbas priklausė nuo 6 ar tai nuo 8 metų iki 16. Taigi net 8 metų vaikučiai, kurie turėtų žaisti vaikiškus žaidimus, turėjo savo rankutės badytis į tas adatas ir siūti naciams įvairius dalykus. Dar yra vienas toks fragmentas buvusios tvoros. Tai būtent aš buvau toje pusėje nuėjęs, dabar atėjau iki čia. Tai ir žymi šios stovyklos ribas. Šie fragmentai yra iš visų 4 pusių šios stovyklos. Dabar vyksta gyvenimas čia, parduotuvės, gyvenamieji namai. Žmonės vaikšto, galbūt netgi ir nepagalvoja, koks siaubas vyko šioje teritorijoje. Šiame pastate, kuriame turbūt, kiek matau, niekas ir negyvena, ir buvo įsikūrusi vaikų koncentracijos stovyklos administracija. Ir yra tokia informacinė lenta ant šio namo sienos. Esu pastebėjęs, kaip kuriuose namuose, kur yra vykę baisius dalykai, žmonės vis tiek gyvena. Kada lankiausi Krokuvoje ir filmavau vaizdo įrašą apie Plazov koncentracijos stovyklą ir buvau nuėjęs iki gyvenamo namo, kuriame gyveno tos stovyklos komendantas Amonas Gotas. Ir yra tas namas išlikęs ir jame gyvena nauji žmonės. Iš to namo Amonas Gotas šaudė su šautuvu į koncentracijos stovyklos kalinius. Taip jis juos medžiodavo, kurie jam pasirodė, kad per lėtai juda ar tiesiog sustoja pailsėti, žudydavo tų žmonės, šaudydavo juos. O dabar gyvena kiti žmonės tame name. Dažniausiai minima vaikų siuntimo į stovyklą priežastis buvo dykinėjimas. Remdamasi šią informaciją, vokiečių okupacinė valdžia galėjo stovykloje apgyvendinti bet kurį sutiktą lenkų vaiką. Užfiksuotas atvejis Katovicuose. Rastas 3 metų vaikas, kuris buvo neįgalus. Jį sunku auginti, jis kraipo galvą, šlapinasi į lovą ir linkęs vogti. Aš dar kartą pakartosiu, nustatyta, kad 3 metų vaikas linkęs vogti, nurodyta ataskaitoje. Vaikas buvo uždarytas į vaikų koncentracijos stovyklą Lodzėje. Visi čia kalintys vaikai nuo 8 iki 16 metų buvo verčiami dirbti stovyklos dirbtuvėse, jiems buvo nustatytos dienos kvotos. Stovykloje berniukai gamino šiaudinius batus, dujokaukių dirželius ir odinės kuprinių dalis. Mergaitės dirbo skalbykloje, virtuvėje, siuvykloje ir sode. Pusryčiams vaikai gaudavo sausos duonos riekę ir puodelį juodos kavos pakaitalo be cukraus. Pietums jie gaudavo bulvių arba ropių sriubos be riebalų, o vakarienė buvo pusryčių kartojimas. Vaikai atsidūrę ligoninėje turėjo teisę gauti pusę šio davinio, o viena dažna bausmė buvo visiškas arba dalinis maisto atėmimas. Dėl to stovyklos vaikai nuolat kentė alkį, kurio nebuvo galima numalšinti. Kad retkarčiais sočiau pavalgyti, vyresni kaliniai medžiojo paukščius ir juos valgė. Vaikai greitai įgavo patirties, kaip paukščius sugauti. Dėl stovykloje vaikams primestos vergų darbo prievolės, taip pat bado, griežtų fizinių bausmių ir ligų, jauni kaliniai po kelių mėnesių buvo priversti prie visiško išsekimo, virsdami gyvais skeletais. Įvairiais skaičiavimais iki 45 metų sausio 18 dienos, kada buvo išlaisvintas Lodzės miestas nuo nacių okupacijos, stovykloje per jos egzistavimo laikotarpį buvo kalinama apie 3000 vaikų ir apie 200 jų mirė. Tikslus stovyklos aukų skaičius nežinomas. 200 mirčių tik tos mirtys, kurios yra užfiksuotos stovyklos medicinos žurnaluose. Mirties priežastys buvo badas, per didelis darbas, siaubingos sanitarinės sąlygos ir žiaurus elgesys su nepilnamečiais kaliniais. Nors oficialiai stovykloje mirties bausmės nebuvo vykdomos, taip pat nebuvo čia krematoriumo ar dujų kameros. Kokios buvo sanitarinės sąlygos stovykloje?
Prausimasis vykdavo lauke nepriklausomai nuo oro sąlygų. Tiek prausimasis muilu, tiek apatinių keitimas buvo retas atvejis. Iki 1944 metų pavasario nebuvo nuolat veikiančių renginių utėlėmis užkrėstiems drabužiams garinti. Nepaisant to, už utėlės ir nešvarumus kaliniai buvo baudžiami plakimu arba maisto atėmimu. Blogiausios sanitarinės sąlygos buvo 8-ajame pastate, kuriame buvo apgyvendinti vaikai, kurie šlapindavosi į lovą. Iš pradžių šlapinimas į lovą buvo baudžiama čiužinių atėmimu, o vaikai buvo žadinami kas 2 valandas. Tačiau, kai tai pasirodė esant neveiksmingas, stovyklos valdžia šlapinimąsi į lovą laikė nepaklusnumo aktų ir šiems problemiškiams vaikams paskyrė specialų pastatą. Šiame bloke vaikai miegodavo ant plikų lentų, kurios niekada nedžiūdavo. Turėdami tik antklodę, jie miegodavo su savo drabužiais ir apatiniais, o vėliau dieną turėdavo dirbti su tais pačiais šlapiais drabužiais. Dėl nemalonaus kvapo 8-ojo bloko kaliniai ištisus metus dirbo lauke. Vaikai taip sutindavo, kad nebetilpdavo į drabužius, tačiau praktiškai niekada nebūdavo siunčiami į ligoninę. Dėl šios priežasties mirtingumas čia buvo didžiausias. Vaikai dažniausiai sirgdavo plaučių uždegimu, meningitu, plaučių tuberkulioze, krūvinų viduriavimu. Dažnai būdavo taip, kai vaikas kreipdavosi dėl negalavimų, kad pakliūtų į ligoninę, sergantis asmuo gaudavo ligoninės vadovo plakimą, o vėliau bausmę savo darbovietėje už ligos apsimetimą. Iš pradžių nesupratau, kokia tai stovykla ir kokios sąlygos joje, nes nebuvau apie ją girdėjęs. Kuo ilgiau ten pasilikau, tuo griežtesnė darėsi drausmė ir tuo aiškiau tapo aišku, kad viskas buvo nukreipta į mūsų kankinimus, pasakoja Stefanas Marzevskis, gimęs Lodzėje ir į stovyklą pateko būdamas 14 metų. Visų pirma, stovykla veikia kaip milžiniškos dirbtuvės, todėl svarbiausia kalinių pareiga buvo remti Vokietijos ekonomiką ir Vokietijos kariuomenę. Berniukai dažniausiai buvo skirstomi į vadinamąjį adatų kambarį, kur jie tiesino audimo virbalus. Pečių kambarėje jie audžia šiaudinės kasas, iš kurių vėliau siuva netaisyklingos formos žieminius batus vokiečių kareiviams, kovojusiems Sovietų sąjungoje. Be to jie gamino kilimėlius, kurie buvo naudojami kaip pagalvėlės po armijos transporto priemonių ratais, kai šios įklimdavo purve arba užpustydavo sniegę. Darbas daugiau nei 12 valandų per dieną vaikams buvo varginantis. Jie atlikdavo savo užduotis streso sąlygomis, juos dažnai mušdavo, badu marindavo ir žemino jų darbą prižiūrintys darbuotojai. Jie nerasdavo atokvėpio net miegodami, nes patalpos buvo vėsios, stovyklos lovos perpildytos, o dėl tinkamų sanitarinių priemonių trūkumo atsirado odos ligų, taip pat utėlių ir blusų. Be to stovykloje kilo vidurių šiltinės epidemija, o užsikrėtę vaikai buvo gydomi izoliacinėje ligoninėje geto teritorijoje. Mirtys taip pat pasitaikydavo dėl hipotermijos ir bado. O tai nebuvo retas reiškinys atsižvelgiant į tai, kad kaliniai buvo baudžiami uždarant juos izoliatoriuose. Plakimas taip pat buvo naudojamas kaip nuolatinė stovyklos drausmės dalis. Blogai dirbantys vaikai buvo paženklinti raudonų kryžiumi, nupieštu aliejiniais dažais ant jų palto nugaros ir nukreipiami į vadinamąją bausmės kuopą, kuriems buvo duodami sumažinti maisto daviniai. Ši kuopa daugiausiai užsiėmė namų griovimu, tualetų valymu ir stovyklavičių aliejų lyginimu. Viena žiauriausiai kankinanti vaikus buvo mergaičių prižiūrėtoja Eugenija Pol. Ji nebuvo SS karininkė, ji nevilkėjo uniformos, ji nesakė kalbų apie rasę ar imperiją. Ji buvo paprasta moteris, tokia, kokių karo metais buvo tūkstančiai. Kaip Eugenija Pol tapo vaikų prižiūrėtoja? Pol baigė 7 pradinės klases. Pagal profesiją ji buvo siuvėja. Kai vokiečiai okupavo Lodzę, ji pateikė prašymą ir buvo paskirta dirbti stovykloje. Pol dirbo 6 skyriuje, tai yra stovykloje mergaitėms ir vaikams iki 8 metų. Išgyvenusieji vėliau sakė, jos bijojo labiau nei vokiečių, nes vokiečiai buvo sistema, o ji buvo žmogus. Ji matė alkį, ji girdėjo verksmą, ji žinojo, kad šie vaikai neturi kur pabėgti. Ir būtent tada prasidėjo tai, ko neįsakė jokie dokumentai. Smūgiai, pažeminimai, tyčinis maisto atėmimas, sergantys vaikai paliekami be pagalbos. Smurtas, kuris nebuvo būtinas, bet buvo sąmoningai pasirenkamas.
Vėliau po karo vykusiam teismui kai kurie liudininkai, kurie vaikystėje patyrė stovyklos košmarą, paliudijo, kad labai bijojo Paul. Kiekviena iš mūsų tuo metu dirbusių virtuvėje turėjome atsigulti, o atrinkta mergina prižiūrima Eugenijos Paul mus mušė. Paul stovėjo šalia ir stebėjo, ar ji pakankamai stipriai mus muša ir skaičiavo smūgius. Paul visada džiaugdavosi, kai ji ką nors nubausdavo. Jis su šypsena veide vykdydavo plakimus, aiškino Jadvyga Starosta, buvusi stovyklos kalinė. Kai mane atvežė į Lodzės stovyklą, ten buvo prižiūrėtoja Paul, kuri mus mušė. Jei neatlikdavai savo darbo, buvai mušamas. Liepė mums valandas daryti varlių pratimus. Turėjome ištiesti rankas į viršų ir pašokti pritūpus, prisiminė Teresa Stefanek. Daugelis mergaičių mirė nuo sadistiškų prižiūrėtojų kankinimų. Kalinių atmintyje ypač ryškus likimas, kuris ištiko tuomet vos 12 metų Teresą Jakubovską. Jie mušė ją rimbu, kol ji nualpo. Tada jie įsakė atnešti 2 ąsočius vandens ir užpilti ant Teresės. Jie paliko ją stingdančiame šaltyje. Taip paskutinės Teresės Jakubovskos gyvenimo akimirkas prisiminė Emilija Mocek, vaikų stovyklos kalinė. Mergaitė nepatiko kitiems kaliniams, nes ji vogė maistą iš paketų. Pati jie niekada negaudavo tokio maisto paketo. Be to ji buvo dažnai vadinama vagimi arba šlapinančiaja, nes jai nuolat buvo šalta ir ji dažnai apsišlapindavo. Ji buvo labai liesa. Jos kojos buvo ištįsusios, visada raudonos nuo nušalimų ir visada basos. Jai visada buvo šalta, ji vaikščiojo susikūprinusi, jos eisena buvo sustingusi, o iš užpakalio ji priminė seną, išsekusią moterį. Ji vilkėjo nudėvėtą stovyklos chalatą su didžiuliu raudonu kryžiumi, tokiu, koks buvo naudojamas vaikams žymėti už nusikaltimus stovykloje. Po to, kai 44 metų vasarį badaujantis vaikas vėl buvo pagautas vagiantis, prižiūrėtojai nusprendė surengti žiaurų spektaklį. Stovėjome eilėje ir turėjome stebėti. Ją mušė paguldė ant taburetės, ji nualpo ir ant jos užpildavo vandens. Vienas vaikas turėjo laikyti jos rankas, kitas kojas. Vandenį atnešdavo mergaitės. Jakubovska nualpo, bet atgavo sąmonę ir vėl buvo mušama. Po bausmės sumušta paauglė buvo nuvežta į stovyklos ligoninę. Ten ji išbuvo kelias dienas, bet kadangi gaudavo tik minimalius maisto davinius, vėl bandė vogti maistą. Taip pat ligoninėje mergaitė miegodama apšlapino lovą. Kaip prižiūrėtojos, Sidonija Bayer ir Eugenija Paul sužino apie tai, jos labai įniršo. Jos išmetė nuogą merginą į 10 laipsnių šaltį ir liepė jai atlikti sniego erelio pozą. Tačiau tai buvo tik kankinimų pradžia. Paul mušė Teresę botagu, kol ji nualpo. Tada ji įsakė atnešti 2 ąsočius vandens ir užpilti ant Teresės. Ji paliko ją stingdančiame šaltyje. Mergaitė aplieta vandeniu buvo aplipusi ledo kristalais. Prižiūrėtojai stovėjo netoliese ir juokėsi. Galiausiai jie leido mums, berniukams, nunešti sumuštą mergaitę į skalbyklą. Ji buvo mirusi. Jos kūnas buvo sumuštas, iš burnos, nosies ir ausų tekėjo kraujas. Jos veide sustingo skausmo grimasa. Esu pačiame stovyklos centre. Čia buvo aikštė pagrindinė, kurioje vaikus išrikiuodavo, kada vykdavo skaičiavimai arba bausmės. Ir yra daug nuotraukų įvairių iš stovyklos gyvenimo ir netgi ne tik iš stovyklos gyvenimo. Įvairių nuotraukų turbūt neis ryškiai man jų nufilmuoti, bet aš noriu parodyti pagrindinę tokią nuotrauką, kur stovi mergaitės ir jų prižiūrėtoja Budelė Paul. Ši nuotrauka daug kur yra ir internete. Stovi piktų veidų šių mergaičių Budelė, kuri jas mušdavo, kankindavo ir taip pat ne viena yra užmušusi. 1945 m. sausio 18 d. prieš Lodzės išlaisvinimą Eugenija Paul su kitais karininkais skubiai paliko stovyklą. Paul netrukdoma išvyko namo, ji nesislapstė ir toliau gyveno savo prieškario šeimos namuose. Ji lankė prekybos ir kooperacijos kursus Lodzėje, taip pat priklausė Lodzės sporto klubui Lodzenka, kuriame daugiausiai ji treniravosi ieties metimo rungtyje.
Praėjus 20 metų ji priklausė kovotojų už laisvę ir demokratiją sąjungai. Be to 70-ojo dešimtmečio pabaigoje, kai pradėjo pasirodyti pirmieji leidiniai apie stovyklą ir buvo pradėta planuoti pastatyti paminklą aukoms, Paul įsitraukė į stovyklos atminimo įamžinimo darbą, siekdama geriau pristatyti save kaip asmenį, kuris padeda kaliniams, ir ji buvo laikoma pagalbinio personalo nare. Ir tik 1970 metais gruodžio 11 dieną ji buvo suimta. Jai buvo pareikšti kaltinimai dėl 6 įkalintų mergaičių ypač žiauraus nužudymo. Ji nuteista 25 metų laisvės atėmimo ir viso turto konfiskavimo. Paul buvo paleista po 19 metų praleistų kalėjime pagal 1989 metų amnestiją. Ji grįžo į Lodzę, kur 3 metus ją prižiūrėjo probacijos pareigūnas. Ji mirė 2003 metais. Štai kokią nuomonę apie Paul susidarė buvę jos bendradarbiai. Dirbdama mūsų fabrike ji pasirodė esanti gera darbuotoja. Savo darbą atlieka nepriekaištingai. Ji drausminga, sąžininga ir draugiška. Ji turi gerą reputaciją tarp viršininkų ir bendradarbių, rašoma vadovybės nuomonėje. Paul taip pat apie 12 metų dirbo Lodzės vaikų darželio prižiūrėtoja. Komunistinės eros darbovietės vadovai nepatikrino jos praeities. Nesuprantu, kaip Eugenija Paul galėjo nuslėpti 2 tokias skirtingas savo pusės. Dirbdama vaikų darželėje ji buvo nepriekaištinga ir maloni asmenybė. Ji nepaprastai rūpinosi vaikais. Man nesuprantama, kaip prieš kelerius metus ji galėjo įvykdyti tokius siaubingus, žiaurius nusikaltimus prieš vaikus, sakė Marijana Tomasik, kuri dirbo tame pačiame vaikų darželėje kaip ir Eugenija Paul. Ši istorija atskleidžia ne vien konkretaus žmogaus, Eugenijos Paul portretą. Eugenija Paul vienoje savo gyvenimo pusėje pasirodo kaip kraštutinio žiaurumo simbolis. Stovykloje ji buvo valdžios turinti prižiūrėtoja, kuris savo galę nukreipė prieš silpniausius, prieš vaikus. Jos elgesys buvo sadistinis smurtas, kuriame atsiskleidė empatijos stoka ir nejautrumas kančiai. Tokiose aplinkybėse ji tampa žmogumi, kuriame dominuoja tamsioji prigimtis, žiaurumas, abejingumas ir galios troškimas. Tačiau po karo atsiskleidžia visiškai kitoks jos veidas. Ji gyveno įprastą gyvenimą, dirbo, buvo vertinama kaip sąžininga, drausminga ir net maloni darbuotoja. Dirbdama vaikų darželėje ji rūpinosi mažaisiais, rodė švelnumą ir atsakomybę, savybės, kurios atrodo visiškai nesuderinamos su jos praeities veiksmais. Čia atsiskleidžia kita prigimties pusė, socialiai priimtina, empatiška, prisitaikanti. Šis kontrastas kelia esminį klausimą, ar tai buvo 2 skirtingi žmonės, ar tas pats žmogus veikiamas skirtingų aplinkybių. Tai buvo vienas žmogus, kuriame slypėjo abi šios pusės. Viena žmogiškoji, gebanti kurti ryšius, dirbti rūpintis kitais, kita destruktyvioji, kuri išryškėja tada, kai žmogus gauna nekontroliuojamą valdžią, kai išnyksta atsakomybė ir moraliniai stabdžiai. Totalitarinė sistema tokia kaip nacistinė stovykla sudarė sąlygas tai tamsiajai pusiai pasireikšti be jokių ribų. Eugenijos Paul atvejis rodo, kad blogis ne visada turi aiškų, atpažįstamą veidą. Jis gali slėptis už tvarkingo, draugiško, normalaus žmogaus kaukės. Tai nėra tik išskirtinė anomalija. Tai perspėjimas, kad kiekviename žmoguje gali slypėti 2 prigimtys. Viena jų pasireiškia kasdienybėje, kita ekstremaliomis aplinkybėmis. Paminklas vaikams. Paminklas labai didelis, tai aš prie šio vaizduojamo vaiko stoviu. Tai jis už mane daug didesnis. Masyvus, labai masyvus paminklas ir jis labai daug kalba. Labai daug kalba jį žiūrint. Dienai iki išlaisvinant stovyklą, naktį Lodzės Radogoščiaus kalėjime įvykusios žudynės taip pat nusinešė maždaug 12 berniukų gyvybės, kuriems buvimas kalėjime buvo tarpinė stotelė perkelimui kitur. Jie buvo 3 aukšto kameroje. Visi jie mirė, kai prasidėjo kalinių žudynės tame kalėjime.
Žudynės įvyko 45 metų sausio 18 dieną naktį, likus kelioms valandoms iki Raudonosios armijos atėjimo į Lodzę. Dar 1939 metais tekstilės fabriko patalpose vokiečiai įkūrė tranzito stovyklą. Vėliau tranzitinė stovykla buvo pertvarkyta į vyrams skirtą kalėjimą. Iš ten kaliniai buvo siunčiami į kitus kalėjimus arba koncentracijos stovyklas. Kiekvieną dieną ten mirdavo bent vienas vyras nuo bado, ligų ir kalėjimo personalo smurto. Dėl artėjančio rytų fronto vyriausiasis SS ir policijos vadas generalinėje gubernijoje Vilhelmas Hoppe išleido įsakymą evakuoti arba nužudyti kalinius miestuose, prie kurių artėjo Raudonoji armija. Instrukcijoje buvo teigiama, kad kalinių negalima išlaisvinti. Remiantis pokario tyrimu, visi Lodzės kalėjimuose laikomi kaliniai turėjo būti nužudyti. Atvykau į Radagošiaus kalėjimą. Čia yra ta vieta, kur ir vyko masinės žudynės. Buvo nužudyta 1500 Lenkijos kalinių, tame tarpe ir 12 vaikų. Iš kalėjimo yra likusios tik tais kelios sienos ir viduje yra padarytas muziejus. Šiame kalėjime nacistai kalino Lenkijos inteligentiją ir šiaip visus asmenis, kurie jiems neįtiko. Šiek tiek pasivaikščiosiu po kalėjimo teritoriją ir tada užeisiu į muziejų. O taip atrodė kalėjimas, jo maketas. Čia prakišdavo kojas, o taip užkišdavo kojas, kūnas persilenkdavo ir pririšdavo rankas prie čia ir mušdavo taip. Medinė lazda, kaustyta geležimi, su kuria mušdavo kalinius ir visokiausi botagai. Netgi yra metalinis botagas iš troso padarytas. Neįsivaizduojama, kokią jisai žalą kūnui galėdavo padaryti. Ten turbūt po tokių smūgių, kada su tokiu botagu mušdavo, tai iš kūno nelabai kas ir likdavo. Kiaurai turbūt iki kaulo pramušdavo. Po vidurnakčio vokiečiai įžengė į pirmojo aukšto kameras ir pradėjo žudynės, naudodami durtuvus ir pistoletų šūvius. Išžudė visus pirmajame aukšte buvusius žmonės. Jie persikėlė į trečią aukštą. Ten jie įsakė surinkti kalinius, kuriems buvo įsakyta bėgti žemyn į kiemą. Ant laiptų buvo pastatytas kulkosvaidis, paruoštas šaudyti. Ir jis pradėjo šaudyti, kai pasirodė pirmieji kaliniai. Trečiame aukšte liko grupė žudynės išgyvenusių kalinių. Pamatę artėjančius budelius, jie puolė juos plytomis ir lentų gabalais. Nustebę vokiečiai atsitraukė žemyn. Susidūrę su kalinių pasipriešinimu, budeliai nusprendė užbaigti žudynės sudegindami pagrindinį kalėjimo pastatą. Šiuo metu buvo tikėtina, kad maždaug pusė kalinių dar buvo gyvi, nors kai kurie buvo daugiau ar mažiau sužeisti. Visas kalėjimo pastatas greitai užsiliepsnojo. Pabėgti bandančius kalinius pasitiko budelių kulkos. Kai kurie bandė lipti ant stogo ir šokinėjo ant kaimyninių stogų, o keli pasislėpė vandens rezervuare laiptinės viršutinėme aukšte. Viršutinėme šio bokšto aukšte buvo metalinis didelis vandens rezervuaras ir kada vyko gaisras, tai 12 kalinių įlipo į tą metalinį vandens rezervuarą, užsidengė paklodėmis ir prabuvo, įsigelbėjo jie. Iš beveik 1500 kalinių tik apie 30 išgyveno. Žudynės taip pat paveikė apie 12 berniukų iš stovyklos, kuriems buvimas kalėjime buvo tarpinė stotelė perkelimui kitur. Visi jie pirmieji mirė, kai prasidėjo kalinių žudynės tame aukšte.
Sovietų armija įžengus į Lodzę sausio 19 dieną daugelis Lodzės gyventojų atvyko į Radogoščių ir pamatė nusikaltimo pasekmes. Vieni ten atvyko iš paprasto smalsumo, kiti ieškojo savo artimųjų. Liudytojai pasakoja, atvykome į įvykio vietą, kai nužudytųjų kūnai dar rūko. Ugnis jau buvo užgesusi, o raudonųjų plytų griuvėsiai buvo matomi iš tolo. Šimtai žmonių lavonų matėsi aplinkui. Mėnesį Lodzės gyventojai ieškojo savo artimųjų palaikų pelenuose. Tik nedaug kūnų buvo identifikuoti. Kas nutiko išlaisvintiems stovyklos vaikams? Paskutinė vaikų stovyklos diena buvo 45 metų sausio 18 diena. Ta diena nebuvo sušauktas joks susirinkimas ir nei vienas sargybinis neišvarė vaikų iš barakų. Vokiečiai skubiai įsėdo į sunkvežimį ir paliko stovyklą. Apleistoje stovykloje buvo rasti tik keli šimtai vaikų, sušalusių ir nusilpusių nuo bado bei ligų. 200 iš jų, kaip našlaičiai, daugelį metų liko Lodzėje. Iš pradžių gyvendami miesto vaikų prieglaudos pastate Kopernikos gatvėje 36 name. Stovyklos išlaisvinti vaikai skyrėsi nuo kitų vaikų. Pasak buvusių mokyklų mokytojų, jie buvo praminti lagerio atbėgėliais. Jiems ir jų mokytojams sunkiausia buvo pradžioje. Vaikai tada buvo kaip agresyvūs žvėrys. Puldavo savo mokytojus, atimdavo maistą iš kitų bendražygių, vogė iš sandėlio. Daugiau nei savaitę nė vienas mokytojų negalėjo jų pakęsti. Laikui bėgant reikalai pamažu gerėjo. Vaikams patiko šiluma ir drabužiai, tačiau jie vis dar nekentė susirinkimų, vaikščiojimo poromis, nekentė švilpimo, visą tai jiems priminė stovyklą. Jiems taip pat buvo sunku patikėti savo prižiūrėtojų gerumu. Jie nuolat juos laikė vokiškais prižiūrėtojais. Vaikų psichika buvo sužalota ilgam, o gal net ir visam gyvenimui. Tai štai tokia istorija apie vaikų koncentracijos stovyklą ir apie kalinius, kurie buvo nužudyti šiame kalėjime. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Ypatingai dėkoju tiems, kurie remia tokius vaizdo įrašus. Ir atsisveikinu iki kito karto. Likite sveiki. Iki.